Labai dažnai prieš akis aš matau kelią. Jis būna visoks. Kartais lygus kaip stalas, kartais vingiuotas, duobėtas, paženklintas provėžomis, kaip kiekvieno mūsų gyvenimas. Matau, koks kelias būna ankstyvą rytą, kai tekanti saulė tik pradeda vaikyti tamsą ir miegą nuo tavo pavargusių akių. Matau jį dieną besislepiantį po kažkur skubančių mašinų srautų. Asfalto beveik nesimato, bet aš jaučiu, kad kelias visada po mano kojomis ir po mano ratais. Vakarais, kai viską aplink nuspalvina raudonės saulės spinduliai, prieš akis esantis ruožas kartais pažadina nostalgiškas mintis. Žiūri į priešais bėgantį kelią, o akise matai, ką tuo metu veikia tavo šeima. Kaip ant stalo dėlioja lėkštes ar namų darbų sąsvinius, kaip juokiasi, pasakoja apie dienos patirtis ir kalbasi galbūt ir apie tave, šiuo metu ir vėl esantį kažkur kelyje. Prieš akis bėgantys balti brūkšniai regis į dvi dalis perskiria ne tik kelią, bet ir tavo širdį. Dalelė jos visada likusi namuose, o kita veržiasi vis tolyn, ten, kur privalai būti. Kartais kelias tampa pavojingu. Kai slepiasi po tirštu neperegimu rūku ir tenka įsitempus stebėti, ar neišnirs kas iš tamsos. Kai pliaupia taip, tarsi važiuotum per nesibaigiančią dušo kabiną ir valytuvai nespėja braukti vandens nuo stiklo. Kai baisus vėjas sugalvoja pasigalinėti jėgomis su tavo sunkiasvoriu žvėriuku ir mėgina nustumti jį nuo kelio, tada tu ir tavo vilkikas tampa tik vienu kūnu, jaučiančiu kiekvieną paviršiaus nelygumą ir vėjo šuorą. Kartais kelias tampa tiesiog varginančiai vingiuotas arba nuobodžiai tiesus. Bet jis visada veda tave pirmyn. Daugybė nuvažiuotų kilometrų neatsiejamai jau įsirėžia į tavo biografiją. Dar tūkstančiai jų laukia prieš akis. Tu jau susigyvenai su savo keliu. Po truputį jį prisipratinai. Tau su juo visada pakeliui. Juk žinai, jis visada bėgs priešais tave, išnykdamas ir vėl pasirodydamas iš už posūkio. Jis jau seniai tapo tavo gyvenimo dalimi. Nes tai ir tavo, tai ir visų mūsų kelias. Ir vėl naktis. Naktimis, kai važiuoji į priekį orientuodamasis pagal šviesos atspindžius ant kelio ženklų ir matai tik tiek, kiek pajėgia priepti tavo vilkiko žibintai, akis kartais labai trumpam nuklysta į dangų. Į tuos tamsos žibintus, kurie iš viršaus seka kiekvieną tavo kilometrą įveiktą šioje žemėje. O gal net ne akys. Gal greičiau tai tavo mintys stengiasi pabėgti nuo kasdienybės. Į tą begalinį, bekraštį juodą dangų, kuriame taip ilgesingai spindi žvaigždės. Gal kažkurie iš jų yra tavo?